man reikia apsikirpti. Tai nusprendžiau, kad apsikirpsiu pats. Beje, čia nėra pats pirmas kartas, kad aš kirpos, bet čia matysit, kaip man sekasi. Kodėl, Martai, kodėl? Visų pirma, man jeigu nepastebėti, žiauriai patinka išmokti visko random shit, tiesiog naujų skillų, patirties gauti. Antra, aš vis laik noriu turėti fresh fade, nes mato dabar toks biški ne feidas. Ir trečia, swipe kosmos. Kodėl nepaimat ir darot? Gerai, važiuojam. Kad sėkmingai apsikirpčiau, man reikės hair clippers. Ir žinot, būna tokie va skustuvai, tai kuo šitas skiria super puper, jisai turi ant šonų tokį, mato tokį lever. Šitas levelis jį biški pakelia, nuleidžia. Ir tai tiesiog duoda daugiau kontrolės ir panašiai. Ir tuomet prie šito būna va tokie va gardai, kad tipo padidinti ir neskusti visiškai nuo nulio. Tikrai ne būtinas dalykas, bet mano komplektą ten įėjo. Tie pražino, tipo nusivalyti plaukus. Kaip sakoma, kad neprivaryti visur plaukų. Žirklutės yra tokios šukos. Ir telefonas arba kažkoks kompas, nes aš žiūrėsiu tutorialą, kaip apsikirpti, nes aš pats nemoku, žiūriu tutorialą ir jį kopijuoju. Ir pažiūrėsim Kamilės reakciją pačiam gale, nes jinai labiausiai bijo. Aš žiauriai bijo. Pradedam. Vapšė pamiršau parodyti 3 mirror, toksai kitas, kad galėtum matyti savo plaukų šoną. Opa. Iš taip įsilanksto. Opa. Ir toksai, matau kiekvieną šoną, kaip sakoma. Okay, let's get ready. Ai, šitas kainuoja 3 eurų, man iš to komplekto tie visi šitie dalykai, tai žiūrėk priklausomai. Extra lights. Užsidedam 3 gardą, pasidarom šitą į apačią, kad būtų 3,5. Ir dabar mums reikės eiti, va dabar su šito, kur uždėjau, va šitaip. Jo, šitaip. Čia maždaug, opa. Kažkaip taip. Aš nebijau, jūs bijau. Opa, va šitaip į viršų, kad biškiai kažką čia pat paskus. Okay, tai čia toksai minimalus aptvarkymas biškiai. Dabar bus baisesnė dalis, tokia, kur viską literaliai galiu suknist. Tokią harsh liniją padarysiu. Tai bandom. Ir viskas. Atrodo baisiai, atrodo, kad aš kažką sugadinau, bet čia pagal viską yra proceso dalis. Pamatysi. Toj viskas pagerės. Nes žinau, kad kol kas atrodo baisiai, tai žiūrim toliau. Kol kas man viskas pavyko, tai tiesiog bandom toliau. Ok, tai matot, ta tokia viršutinesnė, aukštesnė linija dabar gausi. Gal biškai kreiva, bet man atrodo viskas ok. Dabar be pirmuko, tik su pusė, mes turime tą va tokią dabar liniją, kur čia yra, mes turime ją per pusę padaryti. Tai dabar su šituo ir tą darysiu. Ok, dabar dvietukas su pusė ir žiūrim, kas dabar bus. Aš pat dabar tiksliai nežinau. Ok, dabar pagaliau blendinsis tą liniją, kurią akivaizdžiai matosi. Užsidėjau 0,5 ir nuo 0 vis didėsiu žodžių darom. Dabar vėl pirmukas ir lygiai tas pats blendinimas, tai važiuojam. Ok, tai fade'as kinda complete, aš jį gal truputį dar vėliau pasitvarkysiu, bet kaip matot, truputį tikrai susifeidino viskas, kas įmanoma, gal kažkokių dar minusiukų, nežinau, lievų vietų yra, bet dar galėsiu vėliau biškį pataisyti, svarbu daugiau nenukirpti. Dabar aš noriu biškį šitą ilgį patrumpinti, ko aš niekad nedariau, tai man pirmą kartą bus toksai, bet neturėtų būti sunku, tai pabandom. O dieve, šitas žirklės nekirpa. Na ir manom šitas, gal šitas kirps, jeigu nekirps, tai bus XD mano. Holy shit, šitas irgi vos kerpa. Gerai, aš biškį straglinu šitam stage'ą. Einu, nafig, kaip rankos palurks. Holy fucking shit, aš tiesiog eksprontą jau varau. Geras, šitą dalis man žymiai sunkesnė nei fade'as. Ok, man atrodo, ką tik literaliai čia klaidą padariau. Ok, manau, einu į dušą, įsiprausiu ir manau jau haircutas kaip ir padaryta. Ok, aš jau po shower, aš manau nieko ir nebekeisiu, kaip antram kartui aš manau čia tikrai good. Kamilė, jau! Pirmą kartą, kai kirpaus, man užtruko 3 valandas, dabar apie valandą, tai blemba, aš tikrai didžiuoju savimi. Ką tu pats manai? Blemba, visą normaliai. Tikrai visą normaliai. Tipo, žebi, kaip antras kartas gyvenime, kerpantis plaukus pačiam. Pretty fucking decent. Gerai, dabar tiesiog čia. 1, 2, 3. Kaip first impressions?
Kaip iš čia atrodo kokias? Okei. Žiūrėk, gerai atrodo. Rimtai? Jo. O, čia raudona. Jo, raudono, nes tas buvo karštas aparatas ir aš labai spaudžiau jį. Wow. Gerai? Tu iš žirpyklos šiai. Bet aš neapgauju, no joke. Nu, taip, galima būtų prisikabinti, man labai norėtum, bet... Ne. Wow. O feilas namas irgi, ne per aukštai šį kartą? Aš vis tiek gal žemiau leisčiau. Same. Bet žiūrėk, gerai atrodo. Cool. Geras. Važiuok. Aprūvinai? Sutinku šiandien. Nu, dabar jau mes čia viską tvarkyti. Įvertinkit komentaruose, man tikrai įdomu, ką jūs manot. Aprūvinat kaip antro karto blemba kirpimas. Nu, blemba, žinokit, aš aprūvinu pats. Ir šitą aš noriu pasakyti, hebra, jeigu jūs kažką norit išmokti, daryti, eikit ir darykit, domėkitės, pirkit, tai yra jūsų įgūdžiai, tai yra experiences. Įsivaizduokit, jūs dabar iš viso gyvenimo atima visus jūsų pinigus, bet ką jūs gaunat, tai ką jūs pasilieka, tai yra patirtis, tai ką jūs turite galvoje. Tai bet ką jūs norit, imkit ir darykit, nebijokit. Ir matot, man gaunasi kartais nesigauna, kažkur pavyzdžiui praplikstų. Okei, ate! O po keletos dienų. Nu, blemba, visai normaliai. Dabar žiūrint montažą, aišku, dar daugiau klaidų matos, kurias padariau ir kad ten praplikęs praktiškai buvau, bet po truputį, kaip samo, atauga ir dar viskas labiau susilygina. O par to, sakau, normaliai. Gerai. Ačiū, kad žiūrite iki galo. Iki.